iš tiesų tai, ką kalbėjo Raimondas, sakau, netgi sesiai sakau, sakau tą patį žodį, Raimondas nusirašė, ką Dievas kalbėjo šiandien Marijampolėje apie asmeninį bendravimą. Aš juokau, kad nusirašė, bet iš tiesų dvasia tą patį kalbėjo. Dvasia ragina ieškoti jo asmeniškai, jo, ne jo dalykų. Netgi ne jo žodžio, bet jo pačio. Jo pačio, nes jis gyvas. Amen. Jis gyvas, kad tave girdėtų, jis gyvas, kad tau atsakytų, jis gyvas, kad jis bendrautų su tavimi ir manimi. Taip, kaip Adomas ir jau prarado bendravimą su Dievu, taip Jėzus Kristus paukojo savo gyvybę dėl mūsų, kad mus vėl sutaikintų su Dievu ir kad mes vėl su juo bendrautume. Ir iš tiesų atsakymas daug tai, ką kalbėjo šiandien čia broliai, tai yra tai atsakymas, bendraukim su viešpačiu. Į bendraudimą su juo mes panašėsime į jį. Amen. Su kuo bendrauja, su tuo panašėji. Taip, kad atsargiai žiūrėk, su kuo bendrauja. Nes kas tavo draugas, sako, pasakysiu, kas tu. Mano draugas viešpats Jėzus, sakyk. Ir kada tavo viešpats Jėzus draugas taps, jeigu tu su juo bendrausi, tu panašėsi į jį. Ir iš tiesų tai, ką kalbėjo broliai, iš tiesų tas charakteris pradės reikštis per mus. Amen. Nes viskas ateina iš jo per jį ir jam. Iš jo per jį ir jam. Iš tiesų, tą žodį, kurį žinome, mes žinome, bet kaip to išpildyti. Todėl tau ir man reikia bendravimo asmeniško su Dieve. Aš noriu tau tarnauti, aš noriu mylėti tave. Ir tavęs nereiks tada, kai Dievas uždegs tave, kad tu grindis čia pavalytum. Čia yra paprasta. Amen. Amen. Aleliuja. Dievas duoda jėgą, iš jo ateina jėga. Amen. Netgi ne iš vien Dievo žodžio, Dievo žodis taip, jis yra galingas. Bet jį turi lydėti Dievo dvasia. Nes lygiai taip pat, kaip, žinot, turėtume kažkokį mylimąjį ar mylimąją. Ir sakytum, nu, laiškus rašau ir man užtenka. Ane? Tai anokia čia meilė. Vien tik laiškus, myliu ir viskas. O jį patį. Noriu susitikti, amen, tą, kuris parašė mums savo žodį, tą, kuris rašė meilės laiškus, tą, kuris mane mokė, tą, kuris manęs prašė, nusižemint po jų galingą ranką ir taip toliau, jis trokšta bendrauti su tavimi ir manimi, amen. Ir kuo daugiau mes bendrausime, skirsime jam asmeniškai laiko ir ne tik asmeniškai kažkokį laiką, bet pastoviai vaikščiosime su Dievu, tai? Ką tu bedirbtum, tu pasitari su Dievu, ką tu bedarytum, tu klausi jo, dabar tą daryti ar nedaryti, nu kaip tu manai? Aš žinau kaip tu, bet aš kai viena namuose tai šnekus, sakau, kaip čia atrodo tau Dieva, kaip čia turėtų būti. Net virtuvė, net tokios klausimas, aš turiu draugauju. Draugauju, vaikštau, jis man asmo, jis man gyvas, jis mūsų draugas. Nes Adomas su Jėva irgi taip vaikščiojo ir kalbėjo su tam rojui. Amen. Ir mes taip esam sukurti ne tik kažkokom dogmom dėsniais remtis, bet bendrauti su juo ir tada tuos jo dėsnius iš tiesų įeisime su meilė, su noru. Iš jo ateis jėgos visą tai padaryti, ką jisai sako padaryti. Amen. Todėl jisai sako, kad aš nepalikau jūsų našlaičiais. Mes priimėm jo šventąją dvasę į savo širdį. Ir mums, kad ta šventoji dvasė būtų pažadinta, pabendraukim su juo gyvuoju. Dvasė bus sužadinta mumise. Ar ne? Pabendrauk su mylimoju. Oi, kaip susižadinsiu, taip? Čia vyrams už mano, ar ne? Laukė iš komandiruotės, kai grįžo. Nu, pakalbėjom nors kaipu, jis jau laikai, ne? Nes su mylimoju savus pabendravo. Va, tai taip ir su viešpačiu tu pabendrauji. Ir tu įgyji jėgų, tu vėl gali jam tarnauti, nes jis tau gyvas, jis tikrai yra. Ir tu žinai, kad jis tave mato, ir tu žinai, kad jis stebi tave, ir kad palaiko tave, ir kad atsakys tau, ir kad saugoja tave, kaip apkės vyzdį, kaip savo žodį sakė. Amen. Todėl gyvas bendravimas su Dievu mums padės viską įveikti, padės viską padaryti. Ačiū Dievui, kad Tomas sakė, darau taip, ko nesupranti, daryk. Daryk, kol suprasi. Amen. Jeigu Dievas sako kažką, tai nesuprantu.
Tai geriau ne visai nedaryti, bet daryk, o po to suprasi. Amen. Nes kai darai, tada kryžiuoji savo kūną. Jis nenori kažko daryti. Visko, ko čia nenorim daryti, tai čia tik kūnas priešinasi. Mūsų dvasia tai nori tai daryti. Ir Dievas suinteresuotas. Taigi, šiandien tas žodis, kurį dvasia man davė kalbėti, tai buvo rasti. Prarasti, kad rasti. Amen. Mes ir sakom, kad rasti kažką reikia mums nukryžiuoti kūną. Ir kai bendrausiu su viešpačiu, Dievas visada tau niekada nepataikaus tavo kūnų ir sielai. Visada jis kalbės tai, kas patinka jam ir jo dvasiai. Ir tada mes jo dvasios padabindami išpildinėsime tai. O kad visi principai yra tokie. Kad rasti, reik prarasti. Kad rasti, reik prarasti. Kad nupjauti, reik pasėti. Taip? Kad kažką pasaulyje, tie principai netokie, bet Dievo karalystėje principas vienas. Rasti, prarasti, kad rasti. Amen. Tu šiandien praradai sekmadienio popietę, taip? Kažkur šiltai būtum sėdėjęs po pledu šitaip šalta, ne? Bet tu tai praradai. Bet tu rasi. Nes tu gal čia drebėjai šalai. Aš čia drebui galvoju. Nu, kaip faina dėl tavęs viešpatie padrebėt man. Amen. Net padrebėt gerai dėl viešpaties. Amen. Jeigu tu viską darai kaip viešpačiui, tau nėra sunku. Ar padrebėt, ar pašalt, ar dar kažką padaryti, kai tu įsimylėsi kiausų. Amen. Jei žiūrėsiu taip kūniška, nu va, atvažiavau ir dar čia sušalsiu, ir dar apsirksiu, ir dar galvės apgavadas į darbą vyksiu. Ne, nes pasakysiu apgavą. Ne, aš pakentėsiu dėl savo viešpaties, nes jis nori būti pašlovintas šito vietoje. Jis savo žodį kalba. Tai jeigu tu taip žiūrėsi, tu praeisi visus sunkumus. Ir tau nieko nebus, nei man, nebus kuo įsižeisti tiesiog. Amen. Nes šventosios dvasios tavi neįmanoma įžeisti. Tik kūną ir sielą mūsų galima įžeisti. Todėl iš tiesų, kuo toliau mes būsime laisvesni iš tų kūnų ir sielų, o dvasia ims viršumise, tuo bus mažiau šansų visi įsižeisti, mažiau šansų, kaip ir Tomas pasakojo, kaip jisai mirė savo egoizmui, savo pasipūtimui, savo išdidumui, ar ne? Ačiū Dievui, Tomai, ačiū Dievui, kad ir leidai Dievui nukryžiuoti. Ačiū Dievui. Ir Dievui patinka, sako, ten, kur auka, ten nužengia ugnis. Ten, kur auka. Ten, kur pasiaukojamas, ten nužengia ugnis. Amen? Tu nori, kad Dievo ugnis nužengtų ant tavęs? Tu nori, kad Dievo ugnis nužengtų šitoj bažnyčioj? Būk auka, būk pasiaukojantis. Amen. Kiekvienas pasiaukojantis. Kiekvienas tai, ką mes darome, darome iš viso širdies. Ir tada Dievo jėga nužengia. Ir Dievo ugnis nužengia. Amen. Ne ant išmintingų, kažkokių pasipūtusių, ar ne? Bet ant tų, kurie nusižeminę, tarnauja Dievui ir nereikalauja nieko savo. Amen. Nereikalauja nieko savo. Ateini į bažnyčią ir sakai, nereikalauju nieko savo, atėjau tarnauti Dievą tau. Ką aš galiu tau duoti? Amen. Tai tokia pozicija. O kai man bus problema, aš paprašysiu brolių, sesių ir pasimelsiu visi kartu ir vėl tolyn einam. Amen. Mes kartais tas problemas tik sureikšminam, žiūrėkit, atsinešiau kokią problemą. Bažnyčia dabar jau čia baisu kažkas bus. Pasimelsim ir atiduosim Dievą ir viskas. Amen. Amen. Nes Dievas, prašykite Dievą, sako. Ir grįžkite atgal nuo Dievo, jau su atsakymu ir viskas. O pagrindas tai yra aukti viešpatyje. Dvasiškai ploti ilgiai, aukšti ir gyliai, kaip sakė Paulius, visų teikiamų dvasinių ūkių. Ir kuo daugiau save pavesti viešpačiu ir atiduoti jam, kad jo karalystė plėstusi. Amen. Toks ne egoistinis mūsų motyvas. Amen. Todėl mes
ir būsime tokiais, kurie atiduoda save. Ir iš tiesų Dievas, kodėl taip daro, pavyzdžiui, Marija irgi galėjo paimti kažkokią moterį, kuri šeimos moteris, ar ne? Kurie jau turi vaikų, gyvena seniai. Tai ten nieks nesupras, dar vienas gims ir galvos, kad ten iš vyro nebus tokia gėda, ne? Tai Marijai. Bet jis sugalvojo gėdą atnešti, ne? Ir koks čia Dievas? Nu, tas pats Dievas. Bet jis kažkodėl tai visada per mirtį eina į prisikėlimą. Todėl Marijai reikėjo iš tiesų mirti, kad neturint santykių su Juozapu ir vaikščioti neš čia. Taip. Ir tai iš tiesų buvo gėda. Ir kam? Ir žinot, ką padarė Dievas? Marija taip numarino kūniškumui, išdidumui ir viskam, kad ją jau nebeliko kur nei pūstis, kaip Tomas sakė, nei didžiotis, nei išnešt kūną į priekį, nes jau supranti. Taip, aš tavo nuolanki tarnatį viešpatė, tebūnie taip kaip tavo valia. Žinot, kiek ten reikėjo nusižeminti? Amen. Mes dabar tik kalbam, o Marija ten pagimdė, žinot, kaip ras, ras. Tik pakutė iš dangaus. Tik švys. Ne, jie reikėjo tai pergyventi. Nes Izraelį būti be vyro, nes čia tai ne juokas. Ir Marija sutiko mirti savo. Taip prieš patį. Ir jinai, ačiū Dievui, kad sutiko. Ir jeigu šiandien mes sutiksime, jis sutiko mirti savo. Ir pagimdė mums atpirkėję. Gelbėtoje. Taip. Ir todėl, kai mes šiandien mirsime savo egoizmui, savo išdidumui, įsižeidimams, per mus Dievas galės atnešti kažką žmonėms, kad palaiminti. Amen. Bet tik per mirtį savo tai ateina. Per praradimą, kad atrasti. Ir aš labai trumpinsiu visai, daug čia neskaitysiu, kiek rašto vietų surašiau. Jau nekalbant tai, kad Jėzus prarado savo gyvybę taip, kad atrastų mus. Matot, visur vis auka gyvybės, auka gyvybės. Nesupraskite, aš nekalbu apie fizinę mūsų auką, kad mus reikia kalti ir visą kitą, bet apie šitą kūno kryžiavimą, taip? Apie šitą egoizmą, kūniškų norų nukryžiavimą. Ir kai mes juos nukryžiuosime, mumyse prisikels taip pat tokia dvasia, kuri prisikėlė per Mariją, per Jėzų Kristų, gelbstinti dvasia. Ir paskatysim Malachijų, prisimenat. Nes iš karto kilo, tai kokia nauda man? Kokia dabar nauda man, kad aš čia va taip va neįsižeisiu? Kokia nauda man, kad aš nepasipūsiu? Kokia nauda man, kad aš čia neišstosiu į priekį? Kokia čia man nauda, kad pavaliau grindis ir nieks nematė? Kokia čia man nauda, kad aš viską tik darau vienas? Kokia čia man nauda? Didelis atlygis dangui. Amen. Amen. Ir paskaitysim Malachijų 3, trečias skyrius. Trečias skyrius, 14 eilutė. Nuo 14 eilutės. Jūs sakėte, jokios naudos ištarnavimo Dievui. Kas iš to, kad laikėmės jo nuostatų ir vaikščiojimą nuleidę galvas viešpaties akivaizdoj? Galvas, jinai kas iš to? Dažnai įsižydžiu, kas iš to, kad aš taip gyvenau. Ir toliau sako, dabar mes vadiname laimingas iš didžiuosius. Ir galbūt tu šiandien sakai, lygiai taip pat, nu ir kas iš to, aš buvau pasišventęs, nu ir kas iš to. Aš ten atsisakiau kažko, ir kas iš to. Aš tikiu, tu taip nesakai, bet čia parašyta, kad sako, jūs sakote, kažkas taip sakė, kas iš to. Sako, dabar vadinate laimingas iš didžiuosius, jiems sekasi,
nors jie elgesi nedorai, jie gundo Dievą, bet nebaudžiami. Ir galima sakyti, o kodėl, o galima ir taip gyventi, kaip jie gyveno, o kodėl čia dabar? Turi mane kapoti. Dievo bijantys kalbėjosi vienas su kitu. Viešpats stebėjo ir klausė. Buvo parašyta jo akivaizdo atminimo knyga apie tuos, kurie bijo viešpatys ir gerbė jo vardą. Matot? Dievas viską klausosi. Jis net šiandien čia viską girdi. Jis šiandien viską girdėjo. Jis šiandien tavo mano širdį mato ir jaučia. Ir ką? Ir mato ne tą, ką mano lūpos kalbas, mato, ką mano širdis kalba. Galiu net nesutikti mano širdis su lūpo kalbėjimu. Bet todėl ir sakom, kalbėkim iš širdies. Ne tik lūpomis. Todėl Dievas viską mato. Ir parašyti akivaizdo atminimo knyga apie tuos, kurie bijo viešpatės ir gerbė jo vardą. Atminimo knyga rašoma apie tuos, kurie viešpatės bijo ir gerbė jo vardą. Istorija rašoma apie kiekvieną istoriją rašoma, kuris bijo ir gerbė jo vardą. Kryžiuoja savo kūną ir elgiasi ne tai, ko nori kūnas ir siela, bet paveda save teisingajam Dievui ir paklūsta jam, jo dvasiai. Ir toliau sako, tie bus mano. Jie bus mano, sako karių viešpats. Tą dieną aš padarysiu juos savo brangenybėmis. Haleluja. Brangenybė, sako tu. Pasaulyje tokie žmonės nevertinami, bet viešpats sako, tu brangenybė mano. Tu buvai tyras. Tu nepasidavėjai nuodėmei. Tu išstovėjai. Tu galbūt buvai išjoktas kažkieno, kad nesilgi, nebėgi į nuodėmę, kaip bėgio visi pasaulyje. Bet viešpats žiūri į tave ir sako, tu mano brangenybė. Vakarį. Tu viešpatys brangenybė. Aha. Tai brangink savo viešpatį gerai. Jie bus mano, sako karyvieš, pas tą dieną aš padarysiu juos savo brangenybėmis, aš jų gailėsiuos. Kurių gailėsis viešpas? Tu, kurie paveda save jam. Gailėsiuos, kaip gailėsi žmogus savo sūnaus, kuris jam tarnauja. Amen. Ir mes esame Dievo tarnai. Viskas mano pozicija ir tavo Dievo tarnas. Amen. Kaip ir brolis sakė, jis kūrėjas, aš kūrinys. Aš neturiu teisės nepaklusti kūrėjui. Aš neturiu teisės nepaklusti savo šeimininkui, nes aš esu jo tarnas. Amen. Amen. Mes tokiu pasidarėm tarnai, kad iš tarnų išėjo viešpačiai. Bet mes sakysime, atleisk viešpatie Jėzau, apvalyk mus savo krauju ir aš noriu būti tavo tarnas. Amen. Bet kurią minutę tu gali pakeisti poziciją. Ir jeigu kažkur buvai nepatenkintas Dievu, tada jūs matysite skirtumą tarp teisio ir nedorėlių. Tarp to, kuris tarnauja Dievui ir to, kuris jam netarnauja. Pasirodys skirtumas. Amen. Kažkurį laiką visi vienodi. Todėl būkim tais tarnais, kad iš tiesų mes būtume tos brangenybėmis, padarytų Dievas brangenybėmis. Štai tai ne diena, deganti kaip krosnis, kurioje visi išdidieji ir visi nedorėliai sudegs, kaip ražieno, sako karių viešpats. Jiems neliks nei šaknies, nei šakos. Čia Dievo žodis, ar ne? Bet jums bijantiems mano vardo, sako, užtekės teisumo saulį su išgydymu po jos sparnais. Haleliuja.
Dievo žodis gydo. Dievo dvasia gydo. Kai mes paklūstam Viešpačiui, mes būsime sveiki. Amen. Mes būsime sveiki. Su išgydymo buvo sparnais, jūs išeisite ir šokinėsite, kaip išleisti iš tvarto veršių. Jūs mindžiosite nedorėlius. Mes mindžiosime velnio taip. Amen. Kas mylis plėšą? Paklusnieji. Dievo tarnai, kurie pasišventė ją, vaikščiantys jo jėgo, mindys priešą. Ir bus pelenai po jų kojomis tą dieną, kai aš tai padarysiu, sako kareivijų Viešpats. Amen. Parodysiu, sako aš skirtumą tarp teisų ir neteisųjų. Tam tarp to, kuris tarnauja Dievui ir netarnauja. Todėl tau šiandien nereik pergyvent, ar tave mato, kas kartu tarnauja, ar nemato, kas tarnauja. Amen. Ar dar tarnauti Dievui ir jau nustoti tarnauti Dievui. Nei to, nei no. Jeigu tarnaujam, tarnaujam Dievui. Ir jeigu tarnaujam, tai tarnaujam ištikimai iki galo. Ištikimieji bus palaiminti. Taigi, praradimas tai yra atradimas. Taip kaip ir izraelitai prarado Egipte gerus dalykus, kurie kūnui buvo ir mėsos, ir česnakų, visko buvo kūnai. Ir išėjo į dykumą. Ko? Savo kūnų kryžiuoti. Ir tarnauti Viešpačiui. Ir vietoj mėsos kirto maną, nepaliko Viešpats alkanų. Taip? Jie mirė dykumoje ne dėl alkio, jie mirė dykumoje dėl savo išdidumo ir sukilimo prieš Dievą. Ne visi, aišku, bet daugelis. Bet Viešpats rūpinosi. Taip, kad Dievas rūpinasi savo tarnais. Amen. Amen. Tikrai, tikrai, tikrai. Skirtumas tarp to, kuris tarnauja ir netarnauja. Būtinai pasirodys tie vaisiai. Amen. Taigi būk ištikimas Dievui. Ištikimas jam. Jei ką darai, daryk kaip Dievui ir ištikimai. Ir jeigu čia ragina kažką daryti, daryk iš visos širdies. Amen. Nes atlygis laukia iš Viešpaties. Nesvarbu, ką tu bedarytum. Ar tu tą darytum, ar tu tą darytum. Sako, netgi varžykitės daryti gerą. Amen. Bet tik yra kas veikti. Duonos bus. Amen. Atlygis iš Viešpaties ateis. Bet tas noras ateina tada, kada mes pažįstam savo Viešpatį asmeniškai. Taip? Ne tai, kad verčia, ne tai, kad liepia darome, ne tai, kad įstatymas reikalauja, bet iš to, kad mano mylimasis, kuris mane išgelbėjo, jisai sako, jam tai patinka, aš noriu jam tarnauti, aš dėl jo atsisakysiu visko. Amen? Kas nepatinka mano mylimajam? Amen? Atsisakyk visko, kas nepatinka tavo mylimajam. Amen. Tu esi jo nuotaka, jis jaunikis. Verta dėl tokio jaunikio palikti tai, kas iš tiesų neneša šlovės jam ir taip pat tai, ko neprarandame, tai ir neatrasime. Amen. Ką prarasti? Laiką prarandi. Ką dar prarasti reikia? Savo kūno įgėdžius, patogumą kažkokį, dėl Viešpaties prarasti. Gėda galbūt kažkokia. Ir tu tos dalykus prarandi, bet atrandi Viešpatie. Taigi daugiau nešnekėsiu, nes iš tiesų jau pavargote. Ir Alytaus bažnyčia. Pasišventusi bažnyčia. Amen. Amen. Skelbiam į dvasinį pasaulį. Alytaus bažnyčia, pasišventusi bažnyčia. Amen. Gyvajam Dievui. Amen. Ne kažkokiems religijai, ne kažkokiems žmonėms. Bet
viešpačiui. Sako, kai ką darote, ne kaip žmonėm darykite. Ne kaip tam pastoriui, ar kitam pastoriui, ar Raimondui, ar lyderiui, ar dar kažkam. Nedaryk jiems, nes prastai labai darysi. Daryk kaip Dievui, gerai? Jei ką darysi, viską daryk kaip Dievui, iš širdies. Nes mes dažnai pagal žmogų, ot, jis taip, aš jam galiu, jis man viskį vas, aš jam, jis mane ten miškį pakėlė ir aš jį pakelsiu. Ne, užmirštam. Mes viską darome kaip Dievui. Amen. Ir kiekvienam vienodai, nes Dievas irgi nėra šališkas. Jis visiems negaili nieko. Ir visiems pasiruošęs. Atidavė viską, ką brangiausia. Ne tik pasiruošė, bet Dievą atidavė savo sūnų Jėzų Kristų, ką brangiausia. Amen. Taip. Šitą moteris pirmą kartą ar jo atgimus? Ne pirmą. Turi Jėzų širdį. Šaunė, šlovėdė. Ačiū Dieve tą. Mes būsim mažiai, paprasti, nusižeminę prieš Dievą, paklusnus, be jokių savo ožių, be jokių savo įsivaizdavimų, be jokių pranašumų viens už kitą, arba gerumas. Oi, koks aš pranašus. Mes visi vienodi ir lygus. Amen. Mes visi esam Dievo vaikai ir mes visi tarnausim viešpačiui, nusižeminsim po jo galinga ranka. Amen. Ir nieko neįrodinėsim, kuris didesnis, kuris mažesnis, kuris tą daro, kuris tą daro. Nes visi tarnausime viešpačiui. Amen? Aš matau, kad jūs nuostabus Dievo tarnai. Ačiū.